Gabija, tai 4. vieta Europos komandinėme čempionate. Kaip tau skamba šis pasiekimas ir kaip vertini savo pasirodymą? Vertinu labai gerai, jeigu neklysiu, mano laikas buvo 6, tai tikrai parodžiau daugiau nei galiu. Taktinis bėgimas. Džiaugiuosi laiku, tikrai, manau, gerai finišavau. Ir gaila, kad neišėjo greitai bėgti, nes, manau, buvau pasiruošusi greitai bėgti, bet tikrai nuteikė šis startas ateičiai. Antras tavo 800 metrų startas šią vasarą. Išlipai iš 2 minučių. Kaip šitas rezultatas nuteikė prieš išlipus startą? Nuteikė gerai, turėjau labai stiprią stovyklą ir tikrai atrodau geriau nei bet kada. Tai tikrai tikėjausi greitai bėgti. Žinoma, kai pirmą kartą atvyksti iš aukštikalnių, ne visada viskas susiklosto kaip noriu, bet man tikrai pasisekė, kad aš galiu iškart greitai bėgti grįžus. Trečias Europos komandinis čempionatas tau. Ar jis įsimintiniausias kol kas? Taip, tikrai kažkaip šį kartą esu labai jaučiuosi artima su komanda ir tikrai jaučiu tą visų šilumą ir palaikymą ir norą ir kažkaip labai smagu pačiai ir labai motyvuoja mane. Žiemą gerina Lietuvos rekordus, varžaisi pasaulio Europos čempionatuose. Kiek tau šie rezultatai suteikė brandos, pasitikėjimo savimi ir užtikrintumo prieš vasarą? Labai suteikė daug, nes tikrai bėgau su stipriomis sportininkėmis ir labai džiaugiuosi, kad buvau tarp stipriausių ir finišavau netoli stipriausių ir manau, kad tikrai parodo, kad mano lygis tikrai auga ir manau, mano taktiniai bėgimai pagaliau pradeda atrodyti, kaip aš noriu. Stovai aukštikalnėse, kaip sekėsi ten ir kokie dabar artimiausi startai? Sekėsi labai gerai, tikrai padarėm labai sunkų darbą ir dabar rytoj bėgsiu 1,5 kilometro ir iškart skrisiu į Švediją, kur bėgsiu taip pat 1,5 kilometro, nes bandome turėti pasirinkimą pasaulio čempionatui, tai ir tada laukia Universiada ir Lietuvos čempionatas. Prieš 2 metus būtent 1,5 kilometro distancijoje iškovojai Europos žaidynių medalį. Ko galima tikėtis šimtovės bėgimo? Oi, tikrai sunku pasakyti, nes karštis bus truputėlį net karštesnis ir manau, tikrai bus taktiškas bėgimas, tai pažiūrėsim, kaip ten pavyks finišuoti ir tikiuosi, duosiu kiek galiu daugiausiai taškų Lietuvai.